turim prisimti atsakomybę ir pernai turėjom panašią problemą. Tai yra, stengiamės žaisti aktyviai, prisinguoti, dominuoti, tačiau aišku, taip žaidžiant turime prisimti riziką, kad kartais nuo karto priešininkas sukurs momentų ir prie mūsų vartų. Tačiau viso sezono metu neįmanoma žaisti taip, kad visą laiką įmušti pirmiem. Ir kol kas, ko mums pritrūko šiandien, tai būtent, kad pirmieji praleidom įvartį. Ir kaip ir sakiau, pernai turėjom tą pačią problemą, kad praleidę įvartį būdavo taip, kad gaudavom ir antrą ir labai sunku būdavo išlipti iš tos dobės, nes paprasčiausiai Lietuvoje niekas neduoda tokių kovų, kad Žalgiris pirmas praleistų įvartį, dažniausiai mes pirmi įmušom ir atrodo tada viskas gražu ir lengva, todėl tai buvo labai naudingos draugiškos rungtynės, kad vėl pamatyti, kur mes esam ir kodėl mes negalim, kad ir pirmi praleidę, pakreipti rungtynių eigos savo naudai. Tai šiandien vėl kaip ir žaidžiam, dominuojam, turim iniciatyvą, sukuriam progų, tačiau realizacija tikrai nėra ta, kurios norėtumėm. Tačiau laiko dar yra. Aišku, su kiekvienom rungtynėm jau mažėja, tačiau tikiu, kad iki sezono galo tas, kas dabar nekrenta, sezono pradžioje viskas sustos į savo vietas ir mušim įvarčius. Iš kiekvieno pralaimėjimo galima mokytis, man atrodo, kad stengsim realizuoti įvarčius, reikia įvarčių mušti. Šiaip atrodo visą gerai, vyrai gerai dirba aikštėje, atiduoda visą savę, kiek gali. Gal kažkiek atsiliepė tas nuovargis, prieš porą dienų žaidėm rungtynės Minske, tačiau po to kamuolys judėjo tikrai neblogai, aišku, dar vis rotuojam sudėtimi, dar vis bandom ir žiūrim, kaip prisitaikys mūsų naujokai, kaip jie limpa vieną su kitu, su žaidėjais, kurie žaidė komandoje pernai, tai kiekvienas rungtynės vis duoda daugiau tų atsakymų. Tai būtent to, ko reikia šiam sezono etape.